Labai diena, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – meilė nesibaigia. Prisiminkime savo mirusius artimuosius. Ką gero galime apie juos papasakoti? Kokia diena skirta mirusiųjų atminimui? Skaitydami pasakojimą apie du brolius, suraskime atsakymą į klausimą, kas yra mirtis. Vienoje šeimoje augo du berniukai. Algutis buvo sveikas, žvalus, linksmas, o jaunesnysis brolis Vytukas negalėjo vaikščioti. Jis per dienas sėdėdavo invalido vežimėlyje ir liūdnai žiūrėdavo pro langą į kieme žaidžiančius vaikus. Vytukas buvo labai kantrus, niekam nesiskūsdavo, bet jam skaudėdavo širdį matant, kad mamytė dėl jo kenčia ir jis negalės užaugęs padėti tėveliui darbuotis ūkyje. Algis labai mylėjo savo broliuką ir stengdavosi jį pradžiuginti, papasakodavo linksmų istorijų, žaisdavo su juo šaškėmis, pasidalydavo gautais skanėstais. Kartą Vytukas nugirdo, kaip šnipždasi kaimynės. Tas ligotas vaikas ilgai negyvens, jis greitai mirs. Vytukas dar labiau nusiminė ir paklausė brolį. Algi, ar aš tikrai netrukus mirsiu? Algutis linksmai atsakė. Ne, tu nemirsi, bet pereisi gyventi į kitą, daug gražesnę šalį. Ir ten bus gėlių panašių kaip mūsų darželyje? O, daug, daug gražesnių. Ir iš ten galėsiu bėgioti ir žaisti kaip sveiki vaikai? Žinoma. Bet aš ten būsiu vienas. Ne, ne, ten tu sutiksi senelį, Pilipaičio Andriuką ir daug, daug kitų, kurie anksčiau ten iškeliavo. O svarbiausia, kad sutiksi dangiškąjį tėvą, kuris tave labai, labai myli. Vytukas pradžiugo, bet tuoj pat vėl susirūpino. Bet tavęs ten nebus, aš irgi ateisiu. Tikrai, bet turbūt labai ilgai reikės laukti. Toje šalyje nėra laiko. 100 žemės metų ten atrodo kaip akimirka. Jei taip, aš noriu eiti į tą nuostabę šalį, susimastęs, pasakė Vytukas. Ten lauksiu tavęs, mamytės ir tėvelio. Dangiškasis tėvas pats paskyrė, kada turime pas jį ateiti. Bet mes nežinome, kada jis mus pakvies, todėl reikia būti visuomet pasirengusiems, stengtis būti geriems, paaiškino Algis. O koks likimas tų, kurie gyvendami žemėje, Dievo nemylėjo, nesistengė būti geri, skriaudė kitus ir mirė nepasirengę susitikti su Dievu? Tai Jėzus kalba palyginime apie 10 mergaičių. Mirtis yra susitikimas su dangiškojų tėvu, jei žemėje gyvendami jį mylėjome. Klausimas. Kaip parodome meilę savo mirusiems artimiesiems? Už mirusius dažnai kalbama malda Viešpaties angelas. Viešpaties angelas apreiškė Marijai, tu pradėsi iš šventosios dvasios. Tada kalbama visa sveika Marija. Tada vėl sakome, štai aš Viešpaties tarnaitė,
tiesie man pagal tavo žodį. Ir vėl sukalbame pilną sveiką Mariją. Ir tada tariame, ir žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Ir trečią kartą sukalbame poterį sveiką Mariją. Na ir po jos tariame, amžinai atilsi duok mirusiems viešpatė ir amžinoji šviesa jiems te šviečia. Ir tai ištarkime tris kartus. O pabaigoje sakykime, tegul ilsisi ramybėje. Amen. Namų užduotis tau. Sutvarkyk savo artimųjų ir apleistus kapus. Vėlinių dieną dalyvauk šventosiose mišiose už mirusius. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.